dabar tavo laikas, tavo momentas. Mesk į šalį visą negatyvumą. Žinai, kuo tikiu aš? Šie metai, tai mano metai būti geresniu. Tai mano metai eiti savo svajonių link. Tai mano likimas. Šie metai turi būti ir tavo naujo gyvenimo pradžia. Nebijok suklysti, nes klystam visi. Bet tik stipriausiai sugeba atsistoti ir eiti tolyn. Aš daug kartų kritau, kėliaus ir žinau, kad toks yra gyvenimas. Aš dar ne kartą klipsiu, atstosius ir judėsiu toliau pirmyn, kol tapsiu geriausias. Su kiekviena atsidavimo diena tu tampi geresnis, negu buvai vakar. Kad ir kas benutiktų, tikėk savimi.